Good evening, everyone. We're beginning the press conference with the head coach of Fenerbahce Istanbul, Mr. Sasha Georgic. Please, coach, your comments about the game. Yeah, first of all, congratulations to Žalgiris team. I think they found what they were looking for these last two games, obviously, with the help of the fans. It is a huge, huge wind in the back, always, and obviously they played with something that we are missing. They're playing with confidence, they're playing with this winning desire, they're playing to win the game, and it was a great playmaking night for Kalnietis, I think. He was controlling the game perfectly from the moment, from the start till the end. And Ulanovas hit some couple of big shots in the moment, so we could come back playing some good basketball in the third quarter. And those big shots kind of backed us down again, and even killed a little bit of morale of the team, because the faces were changing as soon as we were coming up by close to get that game ball to the one ball difference. That big shot from them was coming up. I think we didn't execute what we agreed on in the second quarter. I saw some of the not responsible plays in our game, defensively and offensively, and this is something that players must think about, because they have a huge individual responsibility towards the game, and they have to bring it all the time to the floor. It's not about personal game, it's about team game, it's about us, it's about representing the team in the right way. I don't think we did it for 40 minutes, and that's why we lost the game. Questions? Coach, you mentioned that Žalgiris played with energy, with passion. Is that the kind of thing that your team is lacking? Well, when you're in a losing streak, you need that one game that will bring that the same thing what you're talking about back to the locker room. But again, it's up to the champions. It's up to the players to stand up strong, even in the tough times, even when the losses comes, and to respond in the right way and in search of that win that we need. You had some very, very close losses at the start of the season. Do you think these losses haunts the team? I think it's in our heads. I think it's in our heads. The first four or five losses that we had, it's first four losses we lost all together by, I don't know, 6 points difference. That's really unique. We started the game. We started first one in Athens, and I said it as soon as we lost that game, in a way that we lost the game, that this one is going to stand in our heads for long, and it kind of hurt us because we had some really tough losses against the top teams in EuroLeague right now. We'd always be the fighting spirit, always something, and sometimes it's inside the heads that it must go away. The only cure, the only medicine is a win. We must search that. Coach, is the passion you mentioned connected to the rebounding today? Because Žalgiris was one of the worst teams in this element so far. Well, Žalgiris changed their team lately, you know? They added a couple of really aggressive front guys who can lift up the energy and aggressiveness both ways, so that helped them a lot in the backcourt. It's not our best weapon, let's say it like that, rebounding this year. We must add some extra effort in a perimeter positions, not only of our bigs. And having Bartel for a long time away, our bigs also need some energy help sometimes, and also our guy who is in that aspect very effective, the Champier, position three, is not here today, so he could be a real good matchup towards Ula, for example, but we didn't have him, and he's always the guy who is helping on the rebounds. We miss that. Rebounds are desire game. Rebounds is energy, desire. If you want to grab it, you'll grab it.
If you just stay there and thinking that someone else is going to take it, it's never going to happen. Again, individual responsibility. Coach, we saw you talking to Jurijs Dovs before the game. Can you tell us a bit about your personal connection to him? Well, we are friends for a long time. We played together in a national team of ex country of Yugoslavia for a long time. We've been together in the last medal, the gold medal that we won in Rome in 91. We are really, really great friends. He's a, I'm a huge fan of Jure as a person, first of all, and then as a coach, but I was really admiring his game when he was playing. He was really exceptional, and I wish him all the best. One more thing, if I may, Coach. During this long streak of losses in Kaunas, everybody was under huge pressure. I mean, players, coaches, even the president of a club. How is the situation in this aspect in Istanbul, in Fenerbahce? Well, there is a pressure, of course. We have to respond to that pressure. We have to put our faces on and then see what's going to happen. So we just have to stick together, stay together, play together, and search for that next win as soon as possible. Now in two games, we have the most important game in Turkey Championship. Away game again against Beşiktaş. Until now, we had such a tough schedule. That's unbelievable. How many games we played away, how many tough games we played 2 days after we are playing maybe double weeks in a Turkish championship. And it's also energy waste that you cannot underestimate. You know, the players are not machine. They all have their limits sometimes. Sometimes it's mental, sometimes it's technical, tactical, sometimes it's physical. And it's something that in this competition, you can feel it. Okay. Thank you, Coach. Okay. Dabar Edgaro Ulanovo komentarai per rungtynes, prašome. Smagu pradėti pergalės nuo dvigubos savaitės. Kaip ir sakiau praeitą kartą, dvigubą savaitę laimėti, tai visada būna sunkiau po pirmo rungtynių, kurias tu laimė savaitė. Antras būna visada sunkiau laimėti. Bet kaip vyko rungtynių eiga, tai jautėsi kažkoks kraujo kvapas visų rungtynių metu, kad tikrai galime laimėti ir einam geru keliu. Tai pirmą pusę gynyboje, tai iš viso sakyčiau tikrai gerai, nes nedaug praleidom taškų prieš gerą komandą, kuri yra labai talentinga. Trečias kėlinys buvo prasčiausias, tikrai buvo ir akcentuota, kad trečią kėlinį turim išeiti, nes ir praeitį būdavo problemų. Kaip turim persvarą ir išėjom į trečią kėlinį. Žinojom, kad jie išėjai susikoncentravę, duos kontaktą, viską. Mūsų greitos pražangos keturios komandinės labai kišo koja. Jie galėjo protingai išnaudoti savo pražangas, kurių neturėjo ilgą laiką trečiam kėlinį. Bet galų gale, vėl sakau, komandiškai žaidėm rotacijos, susikalbėjimas gynyboje, palaikymas vienas kito, emocija, tikėjimas. Ir galų galę laimėjom. Edgarai, pačiam tai buvo rungtynės prieš buvusią komandą, bet ar teisingai supratau, kad jokių draugysčių prieš rungtynės nebuvo, tik tai po rungtynių pasikalbėjai? Jeigu atvirai, tai Fenerbahce čia atvažiavo trečiadienį.
Aš buvau susitikęs su daug buvusių komandos draugų, jie turėjo treniruoti iškart po mūsų, tai tikrai ilgai likau po arenoje ir daug laiko praleidau su buvusiais komandos draugais, daug šnekėjau su kiekvienu, su kuriuo žaidžiau, tiek iš štabo narių, tiek su žaidėjais. Kaip pasakyti, nebuvo lengvas išsiskyrimas pernai su to komanda, nes aš tikrai buvau prisirišęs prie kai kurių žmonių toj komandoje ir turėjom tikrai gerą ryšį. Ir tas jausmas kažkoks buvo, kad vis tiek žaidžiu prieš buvusią komandą, bet iš kitos pusės tiek daug nesureikšminau, kaip pasakyti, pernai metais buvo sunkiau žaisti, kai žaidėm prie Žalgirį. Šiemet stengiausi per daug nesureikšminti, vakar jau koncentravausi rungtynės, tai gal ir naudai išėjo, kad jie anksčiau atvažiavo. Su jais pasikalbėjau, kaip kas laikos ir panašiai, o po to sekė 2 dienos ruoštis rungtynėms ir tik po rungtynių vieni kitiems paspaudėm rankas, palinkėjom sėkmės. Nu, fantastiški žmonės toj komandoje yra ir sakau, sunkus buvo išsiskyrimas tikrai su ta komanda. Edgarai, puikios 2 rungtynės iš eilės. Kas nulėmė jūsų tą atsigavimą, kadangi puikiai sužaidėt 2 rungtynės, tapote 1 komandos lyderiu, o kas padėjo, nes prieš tai žaidėte tikrai sunkiai ir jums startas tikrai buvo neišlengviausių? Gyvenimas nerožiam klotas, pamatysi, kaip auksi. Bus ir pakilimų, ir nuopolių. Tai stengiasi, Aistis, suprasi, tikiuosi, pajausi. Svarbiausia, neužriesti nosis, kai gerai sekasi ir nepasiduoti, kai blogai sekasi. Laikytis ir būti savim, kas tikrai nėra lengva. O kaip sakiau ir praeitą kartą, stengsiuosi tikrai per daug nesureikšminti, nes sezono rezultatai netenkina tiek komandos vadovybės, tiek ir manęs pačio. Tai smagu, neslėpsiu, bet rytoj nauja diena. Kiek, Edgarai, per tą sunkų laikotarpį reikia atsiriboti nuo kažko, nuo kažkokių žmonių, nuo kažkokių nuomonių, kiek tai pavyksta? Tai turi savo žmonių ratą, kuriais labiausiai pasitiki, šeima, artimiausi draugai, kurie tau sakys visada tiesą. Aš visada suprantu, kada yra blogai ir aš pasikritikuoju tikrai save, jūs čia nežinau, aišku, visi save pasikritikuojam, tai viskas normalu ir aš suprantu visus, kai būna blogai, aš toj vietoj irgi duočiau kritiką, čia viskas yra normalu, bet galiausiai atsirimi artimiausi žmonės ir sakau, svarbiausia išlikti savim, nu, dabar laimėjom 2 rungtynės, gerai. Jeigu kitas pralošim, bus pamiršta viskas, tai taip ir eina sezonas po sezono. Edgarai, žaidėt prieš savo buvusią komandą, jautėt kažkokį spaudimą? Nejaučiau jokio spaudimo, tikrai kažkokio didelio tokio nebuvo. Koncentravausi kaip ir kiekvienoms rungtynėms. Eigoje rungtynių jaučiausi gerai, sekėsi neblogai, tada dar labiau norėjosi geriau sužaisti. Kažkiek ambicija galbūt ir žaidė tuo momentu, kad buvusi komanda, aišku, nepasisekė tie metai tenais. Bet, kaip sakau, tuo pačiu jaučiu didelę pagarbą tai komandai ir jokių čia asmeniškų dalykų ar dar kažko įrodyti kažką ir panašiai. Daugiau norėjau įrodyti savo komandos draugams ir galiams saviems. Prieš juos tikrai nenorėjau nieko įrodyti, nes tikrai jaučiu didelę pagarbą tai komandai. Ar aikštelė jautėsi, kad buvę komandos draugai žino jūsų silpnas vietas ir kai kuriais atvejais galbūt rizikuodavo ir perskaitavo situacijas geriau nei būtų kiti varžovai? Manau, kad taip, galima sutikti. Nu, aš irgi žinau kai kurias stiprybės tų žmonių. Nu, žaidžiau, treniravausi kiekvieną dieną su daug žaidėjų, tai žinau tos pagrindinius, sakykim, kur daugiausiai naudoja tas stiprybės. Tai aišku, ir mano žinojo, nu, bandė ten kažkur ir parizikuoti momentais. Dar kažkur kažką padėt, neduoti į kairę ranką. Nu, čia yra visiškas pagrindas dalykas, kurį daugiausiai ir daro visos Eurolygos komandos. Nu, skautingas veikia stipriai šiais laikais ir visi bando uždaryti tuos stipriuosius. Tai tada seka 1. opcija, 2. opcija, 3.
kurią tu gali geriausiai išskaityti puldamas. Tai natūralu tikriausiai, kad jie gerai žinojo mano stiprybės, dar kažką, bet čia, nu, gavosi gerai užpulti polime, pataikyti metimus, kamuolių kažkur nusimti dar, tai kartais nepaida net ir žinojimas, kartais gali žinot, bet vis tiek išeina padaryti. Šį vakarą Mantas Kalnietis, dvigubas dublis, jį išskyrė ir Džordžievičius kaip svarbiausio žaidėjo šiandieną. Kaip būtų galima pakomentuoti jo pasirodymą šiandien? Bet matėt jūs tą perdavimą į nugarą tokiu momentu. Aš jam ir sakiau po rungtynio, žmogus mėgsta rizikuoti labai ir žaisti ugnim, tai paskiau išsitaisė su tritaškiu. Kai Mantas taip pataiko, tritaškius šiandien tris įmetė, visiems atsirišo rankos dar labiau, tai aikštelė įsiplečia, kažkur ateina pagalbos, dar kažką. Ir 11 rezultatų perdavimų, nuo 28 minutės, tikrai Mantas turėjo geras rungtynės, o svarbiausia, momentais protingos pražangos gynyboje. Sakykime, jam gal kartais sunku būna spausti varžovų mažiukus, bet su savo patirtim kažkur tikrai gerus sprendimus priėmė, padarė pražangas, perdavimų 11, nu, sakau, keli momentai, ypač tas, kur bandė perduoti nuo nugaros, nu, bet pamiršim. Edgarai, noriu paklausti apie tą Žalgirio Green White Boys sirgalių susirinkusių poryto varžybų, jūs sustabdė. Paskui laimėjote dvi rungtynės iš eilės Eurolygoje. Kaip manot, padėjo tai? Visada padeda tokie dalykai, žinoma. Ir svarbiausia, kad fanai suprastų, aš jau ir praeitą kartą sakiau, kad tikrai jie yra labai didelė dalis mūsų klubo. Ir yra, turi didelę istoriją, fanų bendruomenė, su savo istorija, su savo palaikymu, tradicijomis ir panašiai. Tai mes gerbėme kiekvieną jų nuomonę, kiekvieną jų žodį. Ir toks palaikymas, ypač sudėtingų momentų, tikrai labai daug padeda komandai ir užsieniečiam galbūt, kurie turėjo su skirtingų patirčių, kur fanai nusisuka nuo jų ir panašiai. Tai kaip sakau, palaikom gerą ryšį, džiaugiamės, kad turim tokius fanus ir kūrėm istoriją kartu. Gerai. Dėkui, Edgarai. Dabar Manto Kalniečio komentarai apie rungtynes. Tai ką, smagu, kad pavyko iškovoti ir antrą pergalę namuose. Kaip sakau, rūbiniai yra tokia nuotaika smagesnė, bet euforija nepuolam. Tai, bet manau, buvo darbinė pergalė, kurios nusipelnėm, nes gynyboje tikrai pagaliau pradedam daugiau suprasti vieni kitus. Polime galbūt broko daugiau, bet kažkokios apraiškos, to braižo, ko nori treneris, atsiranda ir čia didelis trenerio nuopelnas, sakau, paskutinės antrą savaitę turbūt, kur mes tikrai treniruotės yra daug kokybiškesnės ir tas atspindi aikštelį. Ai, dar be to norėčiau vis tiek padėkoti mūsų labai fainams, kurie nepaisant tos sunkios labai sezono pradžios mus palaiko ir nenusisuko nuo mūsų ir džiaugiamės, kad ir jiems smagu. Man tai turim klausimą nuo Žalgiris Insider prenumeratorių ir jie klausia,
pasiekiai pirmą Eurolygos istoriją į savo karjeros dvigubą dublį. Kaip jauties po tokio pasiekimo ir kokį tą jauti jau ryšį su komandos aukštaukiais aikštėje? Na, jausmas aišku geras. Nu, nėra kas slėpti, smagu žaisti. Aš kalbėjau ir su treneriu ir pagaliau toksai jaučiuosi labiau į save panašus. Ir aišku, nebus visos rungtynės tokios, bet svarbu, kad aš pats jausčiausi, kad kontroliuoju komandą, nes atsirado tas ryšys tarp trenerio ir manęs ir pagaliau kažkiek suprantu daugiau, ką jisai nori ir tai žaidėjai yra svarbiausia. O kad 35 metai ir pirmas dublis, tai čia nieko nėra ko džiaugtis, bet gerai, kad iš vis atsitiko taip. Man tai noriu paklausti, kaip taip gerai, kaip jūs perduoti kamuolį per nugarą, ar gali duoti man patarimą? Nežinau, koks patarimas. Visi turbūt tą patį pasakytų, reikia treniruotis. Jeigu treniruojas, darai tą begalę kartų, tai kažkada ir išeina. Ar atsakiau? Gerai. Man tai užsiminė apie savo amžių. Į šitą komandą atėjai nebūti pirmas žaidėjas, atėjai kilti nuo suolo, ar ne? Dabar startuoji, žaidi savo įprastą daug minučių, kas pačiam yra įprasta. Kaip šitas vaidmuo pačiam, kaip jo įpranti, kai atrodo, turbūt tikėjasi visai kitokio to vaidmens? Be abejo, pagrindinė problema čia tikrai nėra mano amžius. Esmė kartais, kad aš esu toks žaidėjas, kad pasimetu kartais tarp rolių ir čia mano turbūt silpnybė yra, kad kartais nesupranti, kokią rolę turi atlikti komandai, bet po pokalbį tiek su klubo vadovais, tiek su treneriu kažkaip sako, atsipalaiduok ir tiesiog negalvok, kiek tu žaidi. Taip, aš įpratęs dažniausiai žaisti daug ir man tas geriausiai tada sekasi, bet tiesiog išėjai ir daryk tą, ką tu darai. Ir sakau, kažkaip šiandien pavyko nusimest tokį psichologinę kvailą naštą kartais, kurią įsineši į rungtynės be reikalo ir pradedi per daug galvot, ką čia daryti, o tiesiog žaisti savo žaidimą ir mėgautis. Ir kai tas pavyksta, tai tada ir tie sprendimai geresni dažnai atsiranda. Giržiu vis tiek. Teko matyti, kad Artūras Milaknis įsinešė rungtynį kamuolį. Spėjo gal įtikę kaip dovaną už dvigubą dublį? Ne, nežinau, kuris išnešė jį matyti į treniruočių salę tikrai. Gerai, tada kitas klausimas. Kalbant apie Dragičių ir Websterį, kelis sėkmingai pasavote Dragičių įkirtančiam. Kiek šitie du vyrukai dabar su tais prasiveržimais išplėtė jūsų polimą ir tą išjudino jį? Na, jie daro tai, ko iš jų buvo tikėtasi. Mes labai strikdavom kartais ant tų situacijų, kur neturėdavom tokių žaidėjų apart Luko, kurie galėtų savo agresyvumu kažką sukurti. Ir jų ateimas davė to, ko mums trūko. Tai jie turi tas stiprybės, būtent pirmo žingsnio kažkokio to aštrumo ir mes gaunam iš to naudos. Man tai pastebėjau, kad anksčiau atakos trukdavo dažnai iki paskutinės sekundės, iki paskutinių keturių. Ar teko kalbėti su treneriu šią temą, kadangi šiose varžybose viskas buvo žymiai greičiau, atakos vyko labai greitai ir tai, kiek matau, pasisekė? Na, kartais situacija reikalauja ramumo. Tai ir tada sukiai ilgas atakas, jeigu turi laisvą metimą atakos pradžioj ir geras metikas gauna kamuolį, tai nėra ko laukti, nes kartais to geresnio metimo ir nesurasi, tai čia taip reikia varijuoti ir jausti tą žaidimo tempą ir ritmą. Man taip pat su Zoronu žaidėjai Milane, ar iš tų laikų kažkokį ryšį turėjai ir ar kažkiek prisidėjai iš viso prie jo atvykimo į Žalgirį? Ta prasme, turėjau užduotą klausimą apie jį, apibūdinti kaip žmogų, apibūdinti jo stipriasias, silpnasias pusės, tai papasakojau, ką žinau, savo nuomonę ir tiek. O ir kažkokį ryšį turiu, tai per didelio kažkokį ne, bet be abejo, žinau jo stipriasias pusės ir jo tie įkirtimai, jis labai puikiai žaidžia be kamuolio ir reikia jį labai stebėti. Tai man kaip žaidėjų kartais yra labai lengva, ne labai lengva, bet paprasčiau, kai turi komandai tokius žmonės, kurie gerai žaidžia be kamuolio, įkirsdami į baudos aikštelę ir tada lieka tik laiku pristatyti kamuolį.
Šį kartą pačiam nepavyko tas triukas nuo nugaros. Ulanovas sakė, po rungtynių davė pastabą, kad mėgsti su ugnim žaist. Teisingai, Edgaras pasakė, nebuvo tas momentas, kur turėjau tą padaryti, bet nu, čia tas kaip vaikas su degtukais, jis tiek, nu taip knieti ir šį kartą prisižaidžiau. Man tai Paulius Matijūnas vakar sakė, kad Žalgiris turėtų, na, pirmiausia, ką padaryti, tai susigražinti pagarbą varžovų ir savo pačių, na. Ar kaip jautėsi per tą pralaimėjimo seriją, ar varžovų pagarba ta pradėjo sviruoti Žalgiriui ir na, šį pergalę minėjai darbinę, bet iš tikrųjų tai geriausias rungtynės sezonų turbūt. Ar grįžta ta pagarba? Na, vėlgi, nesinori mėtytis kažkais epitetais. Mes visi, tarkim, taip mums dvi rungtynės pavyko paskutinės ir mes akivaizdu, kad lipam po truputį viršų, bet mes esam labai toli gražu nuo kažkokių gerų rezultatų ir mes nesvajojam kažkur toli į priekį, tiesiog dabar mūsų svarbiausias darbas yra kita treniruotė, ruoštis kitom rungtynėm ir kažkaip visą laiką mėgstu tą pabrėžti, kad kai buvo blogas laikas, mes nu, neinam į Nemuną skandintis, tai taip pat po šitų pergalį nevažiuosim į Rotušės balkoną švęst, tai vėlgi sakau, be abejo, mes džiaugiamės tuo progresu, mums smagiau rūbiniai gyventi, bet euforijos nėra ir mes susikoncentravę eisim dirbti toliau, nes mes kaip komanda talentų nieko negalim labai kažką pastatyti, o kantriai dirbdami, disciplinuotai, po truputį arti ir va tokias darbinės pergalės išsitraukti. Man tai, jeigu nepaslaptis, ką treneris gyrė rūbiniai po tokios pergalės, nes pergalė turbūt prieš stipriausią komandą šį sezoną. Nu, matai, nedaug pergalių buvo, tai turbūt, kad prieš stipriausią. Bet ne, treneris pats po rungtynių būna išsekęs dažniausiai, tai jisai po pralaimėjimo gal daugiau bando palaikyti komandos žaidėjus, o palaimėtų rungtynių tiesiog pasveikina su pergalė ir eina ilsėtis. Man tai šiandien buvo minima iš anksto vaikų diena, gal kokį gražų žodį kolegai jaunajam. Nu, labai profesionalu, kaip Andrius Žirauskas sakė, ateina naujoji karta, mes jau esam susipažinę anksčiau ir labai džiugu, kad bus ateities karta tokia pat iškalbi kaip ir dabartinė. Ačiū labai jums, Mantai. Ačiū tau. Taip. And now comments from Žalgiris head coach, Mr. Juras Dos. Please, coach. Good evening. Again, congratulations to my players. It was a tough game. First of all, it's never easy, you know. You have this experience better than me when you play two games home on the road. To win both games, especially with the teams who lost the game before. Who tried to use this game to come back on the winning road.
But I was again enjoying tonight to stay on the side and coach these guys. They really play hard. Whatever I decide and put in the game, he gives something, and we have some tough moments. Maybe they scored a few points too much, but we relax in the end. And again, congratulations to, you know, when the team winning, it's players winning. It's always like this. You know. Coach, we have some questions from Žalgiris Insider platform subscribers. And the first question goes from Richardas. He asks, your team today had a lot of deflections on Fenerbahce offense, and how happy were you with your team's intensity and energy level? Again, the last two games, even in the Real game, you can start to see a little bit, but the last two games was really, I mean, even if, you know, we have this deflection, we work hard in defense, we stay good, but it was some moments, especially in the third quarter, or when we didn't take these balls, you know, and they scored the last seconds. But at the end of the day, it was really good to see some possessions. Also, Panathinaikos game, when we watch, when it was some defensive possession was amazing. But also in offense today, we scored 86 points, you know. But again, I believe that everything comes from defense, you know. And also I believe some players come back to the rhythm from the defense, you know, and we'll try everything to keep doing this way. Coach, how did you like the performance of Ty Webster, who had good moments on the defensive end and on the offensive end as well? Yes, Ty, still, you know, they jump, Ty and Zoran, they jump in hard moment, you know, not a lot of practices, okay, we do, but just we had this EuroLeague games, you know, much easier for them and for me too, that I can use them on some Lithuanian league to get. But like I said before, every player who come in gives something. They what I'm very happy. They understand they are part of the team. You know, I mean, they must be patient, must work in defense, to discapitalize sometimes in offense. Coach, I want to ask: did you hear me when I presented and shouted the teams? No, sorry. Okay, next time I will try harder. Okay, I will take attention. Coach, you talked about Ty Webster. He has so much energy, and sometimes it looks like that even you have to cool him down, right? Do you feel like there is sometimes a moment that you have to sit him, maybe cool him down a bit, that he don't get too emotional? Yeah, I agree with you. These are the players you need to control them, you know, especially, I mean, because, you know, it's this is really high level teams, and every mistake in offense and defense, they can punish quickly, you know, or you can lose the rhythm, you know. But he has this quality, you know, he has this childness, you know, this, how can I say, but I agree with you, yeah, he's a great guy, and I also explained to him that, you know, I will go hard on him, but just the reason is that to improve him. He has, you know, quality, and to improve him, he's still a young player, you know, to start better reading the game, to understand the game. Coach, I paid attention. In the end of the game, you shouted on your... on Tote with the Sabonis. What happened between you and him there? No, I didn't shout on Sabonis. I shout on Arne because it was misunderstanding. Arne want to score the last basket, you know, to have better difference.
because maybe, you know, if we are the same. But I don't like this, you know, respect the opponent, and I just told him that I say that to the players to don't shoot the last ball, you know, just this was. And I also tell him after I'm sorry, you know. Coach, Zoran Dragic brings to the team something that was lacking, ball handling, penetration at position three. How important do you think he is for this week's victories? Not the first one, but this one, giving the team what it lacked a lot. Look, the Zoran, the same like Ty, you know, they need some, you know, in Real was too nervous, you know, he want to shoot too quickly. You know, and he makes some mistakes. I know Zoran very well, you know, and I really try to same thing, even if he's not young anymore. But I believe it's never too late, you know, to adjust him on my philosophy. You know, a little bit we work together in the national team, you know, but this is just for 1-2 months, you know, and. I must say that the last two games he was, you know, more patient, more, you know, we didn't make some crazy penetration, you know, 1-5. This we need to improve. We did improve, you know, if we attack to make kick out pass, you know, to and this on this there was both. The last two games with the practices, they're both, you know, it's tiny line. Actually, we bring them to make some, you know, this penetration or like tie pull-ups, what we didn't have, you know. But it's tiny line, you know, we need to always to control this, you know. But in the end of the day, you know, it's what is the most important for me. I see that the team accept them, you know, the players, and you can see their communication in the game that they communicate, they talk, and they understand slowly what I want, and this make me satisfied. But still, you know, I mean, you know how it is. Yeah. We have next game in 2 days, cannot relax, can be happy for a few hours, and after we must move forward. Mantas Kalnietis had his first EuroLeague double-double. He joked that if you achieve that at the age of 35, that's something wrong. But overall, can you just comment on how big he was tonight for your team? He was amazing. And he was one of the players who... Okay, again, we're still win 2 games, you know, we didn't win the EuroLeague. But he was the player who actually, when I came, you know, really tried to support my, you know, philosophy, you know, and he's really, especially now when he's Yankee out, really leader of the team, and he had a great performance tonight, I agree. Coach, you said that you enjoyed your duties tonight. I just wonder, as basketball spectator, what is your taste of basketball? So if you had a chance to pick a magic moment of tonight's game, so what would you choose? Oof. Really difficult to say. I mean, you know that I'm defensive coach, you know, and I mean, was so a lot of good defensive possessions, deflections, you know. I cannot tell you this, sorry. I must watch the game, you know, to know from because a lot of hard moments, you know. Let's say offensively, even if you make defensive mistake, Kalna, he make big three, you know, on they come on 6 points, or you know, you remember, and he was really important 3 points, you know, to break this attack of Fener.
But again, with team sport, all the players have some good moments, offensively and defensively, you know, and in the end, this is collective sport, you know, we win like a team, or we lose like a team. Okay, thank you, coach. Thank you.